Labas vakaras, mėlyjei Betsai, Lietuvos krepšinio lygos kovų gerbėjai. Su jumis sveikinasi LKL savaitės rungtynės Vilniuje, kurias pristato CDB ir šiandien čia. Viską atrando Jasikevičius, kai labai dažnai skamolį žaidinėjo ir rungtyniavo ne atakų organizatoriaus pusė. Banas, dar vienas jo tolimas metimas, šitas aikštėje vietoj Kevino Pangoso. Jankūnas iš karto nemetė, dabar ieško artimesnės distancijos nuotolio ir jį suranda labai sėkmingai. Labai nedaug truko iki tikslo, pasirodė, kad Mackevičius kiek rankomis prilaikė varžovą, teisėjai švilpuko pastilėjo. Ir kaip gerai suvaikšto kamuolys. Na, galbūt pabaigos koks sudėtingas snaiperio ir Žalgirio komandos metimas. Laiko dar yra. Pangosas pataiko ir jis. Ir ties perimetro Žalgiris yra monstras baudos aikštelė. Eurolygoje praleidžia mažiausiai dvitaškių. Deiviso kažkai iš pokrepšio vėl sutimetimo. Na, ir jie šiek tiek išsimušė iš ritmo. Kai tu netakuoji 10 minučių į nemetį krepšį, po to pataikyti labai sunku. Brendonas Deivisas. Žaidėjas pataiko, čia Aaronas Vaitas, iš jo netikėtas šūvis. Tokių metimų vos tik gavęs kamuolį, Aaronas Vaitas nemeta tiek jau daug. Tikrai vienas silpniausiai besiginančių Lietuvos ryto antros linijos žaidėjų. Koks Pangoso perdavimas. Koks Ekodo blokas. Taip, du blokai. Kreimeris. Kamuolys skirtas Jimmy Bernui. Bernas aplenkia Paulių Valinską. Paulius Valinskas tik iš nugaros spirti Žalgirio krepšininkams antrajame rungtynių kelnyje ir spurtavo bei sugebėjo panaikinti visą savo turėtą 16 taškų atsilikimą. Nėra į žaidėjų grandyje net dviejų krepšininkų Žalgirio komandoje. Ekodas. Oho! Įsitikimą jis pučia. Na, gal galėjo ir mesti kairę ranką, veržiasi į dešinę. O čia Artūras Milaknis greitoje kontratakoje. Na, žiūrėsime, ar galų galėjo išmuš ir graiko laimės valanda šiuose rungtynėse. Petersonas bando išgelbėti, ataką pataiko. Ir Milaknis, kaip šau, neįgynėsi prieš Artūrą Jomantą. Medžinas, jis išgelbėjo šią Vilniaus Lietuvos ryto ataką. Blankios rungtynės jam, galų galę suvaišto kamuolys iki Edgaro Ulanovo. Pataiko Ulanovas iš toli 52. Milaknis ir Tupanas po 10. Matėme kosmetinį Žalgirio spaudimą, Giedraičio sudėtingas metimas. Fordo Lietuvos krepšinio lygoje trūksta tik 5 taškų. Milaknis iš toli metą ir pataiko. Artūras Milaknis. Sužaisti Kreimeriui su graiku nepavyksta. Stringa Vilniečiai, Giedraitis iš toli, 3 taškai leidžia atominę bombą į Žalgirio krepšį. Jų nėra. Medžinas atšokęs atakuoja, Pangosas netgi miktelėjo gynyboje, tai taip pat vienas iš nuovargio požymių. Vienas Medžinas, nelygių varžovų dvikova, žiūrėsime, kokias naudos Ulanovas. Ulanovai nepatogus suselis, bet vis tiek jis išmaudo. Antraip šiandien triumfuos šeimininkai. Žalgiris vėl be vidurio polėjo, tik su vienu Jankūnu priekinė linija. Pangoso, fantastiškas reidas. Taigi pergalė 75-68 šiandien iškovoja Vilniaus Lietuvos ryto ekipa, kuri po labai ilgos pertraukos du kartus iš eilės reguliariajame sezone įveikė Kauno Žalgirį. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.